Prašom. Pirma grupė yra tokie, kurie arba labai užsiėmė ir neturi noro su jumis bendradarbiauti iš to srityje. Arba neturi laiko, mano tėvukas būtų geras pavyzdys. Mokslininkas turi daug savo reikalų ir tai nėra jos srities medicina. Tai, o sveikata būtų gerai, kad būtų gera. Ir kuo ilgiau. Tai va, toks žmogus yra klientas. Dar klientais tampa žmonės, kurie patys savimi negali pasirūpinti, reikia prievaizdo kažkokio. Tai jis pamiršta sąskaitas apmokėti, pamiršta išgerti, kažkas turi nuolatos pasirūpinti jo. Tai va, tokie žmonės, kitaip dar galima būtų pavadinti, kad jie turi tik asmeninį interesą. Ir tas asmeninis interesas gal yra kartais per silpnas, kartais kiti žmonės turi jais pasirūpinti. Tai čia yra klientai. Yra kita grupė žmonių, nei antra grupė, yra žmonės, kurie sugeba savim pasirūpinti ir dar keliais žmonėm. Arba galima būtų pavadinti šeimos interesas. Ne? Tai dažniausiai bus kažkoks žmogus, kuris savo perka, bet sužiūri, kad ir išgertų jo ten ar brolis, ar sesė, ar vaikai, ar sutuoktinis, ar panašiai. Ir tada mums nebereikia rūpintis ten 5 ar 6 ar kažkokiu tai skaičiu klientų. Bet jokia plėtra tenai nevyksta. Tiesiog yra kažkaip klientai sužiūrėti ir tiek. Ir trečias interesas, galima vadinti verslo interesų, galima kitaip įvardinti, kad tai yra daugiau negu viena šeima sugebantis sužiūrėti asmuo. Ir didinti skaičių, tiek tų šeimų skaičių didinti. Vienais ar kitais būdais, ar jisai pats ten sužiūri, ar jisai kitus žmonės taip pajungia. Tai vat, dar kitaip šitą skirstymą galima būtų pasakyti, kad nepergyvenkite, jeigu ten, kur yra klientai, jūs išleidžiate daugiau pinigų, negu jums gaunasi. Ir daugiau laiko, negu kad logiška atrodo išleisti. Dėl to, kad aš taip mąstau apie klientus, asmeninius klientus, kad aš ten pradirbu pinigus. Ir nieko tokio. Ir aš net dėl to nepergyvenu. Nes aš klientais pas mane yra labai labai artimi žmonės, dėl kurių man negaila. Tai va, klientais dirbkit su tai žmonėm, kurių tikrai negaila, kad jūs ant jų išleisite laiko ir pinigų. Dabar tie, kas turi šeimos interesą ir sužiūri bent keletą, aš laikau, kad man atsiperka bent į nulį išėjimą. Nes aš kažkiek įdėjau darbo, bet po to man ten nebereikia rūpintis tą teritoriją ir jinai per kažkiek laiko man atsiperka. Dabar, aišku, ten, kur yra verslo interesas, jeigu jau daugėja šeimų, tai va čia aš ir gaunu savo atlyginimą, savo pajamas, kurios didėja. Aišku, yra būdų ir per klientus tai padaryti, nes jeigu jūs pakylate iki 25 klientų, visų pirma, tai galima, va čia pasižiūrėkite, yra klientas, partneris, klientas ir po tuo klientu yra visi kiti. Tai va šitas klientas turėtų būti tas pats partneris, pats savo klientas. Ir toliau visus kitus registruoti po apačią savęs. Ką tai duoda? Mes per šitą klientą galime tada nemokamą vieną produktą gauti, po to 2 produktus, po to 3, galime vis didinti skaičių nemokamų produktų gauti. Suprantam? Ar aišku? Ten po to jau paaiškins tie žmonės, kurie su jumis yra, kaip tai įgyvendinti techniškai, bet tai yra tokia sąlyga. Taip, kad mes per klientus galime gauti nemokamų produktų savo, tai va čia būtų tas atsipirkimas per klientus, jeigu jūs dirbat vien su klientais. Antras variantas iš vien su klientais darbo gauti šiek tiek pinigų, tai yra 25 klientai, jūs pradedate gauti po 100 papildomų eurų kiekvieną mėnesį. Čia kompanija tiesiog skatina, kad jūs turėtumėte didesnį skaičių klientų, kadangi ne visi turi. Po 25, tai nuo tų, kas neturi, nuimami pinigai ir duodami tiem, kas turi 25. O toks yra, nes šiaip tai gal neužtektų tiek pinigų, jeigu visiems išmokėti. Ne? Tai yra paskaičiuota. Tai dabar aišku, ne? Tai tikslas yra toks, arba labai stipriai didinti klientų asmeninių skaičių, 25, po to 50, 100 turėti. Arba kitas kelias yra didinti, ieškoti
tų partnerių, kurie sugeba sužėti daugiau negu vieną šeimą. Ir aišku, nepraleisti tų, kurie sugeba sužėti nors keletą. Tai va taip, toks yra paveikslas, taip reikėtų susiskirsti. Dabar apie patį darbą, ne? Kaip tai daryti, jūs galite nueiti į team.team.zinzino.lt team.zinzino.lt ir ten paspausti dokumentai ir tada atsispausdinti štai tokią prezentaciją, pristatymą klientam. Ir tas pristatymas yra viskas, ką aš jums ką tik tai rodžiau pirmoji dalyje. Tai yra ir problemos išsikėlimas ir tai yra atliekama su klientu lygiai taip pat kaip aš. Ir jau tik tai sutrumpintai. Štai kaip aš su klientais kalbuosiu. Aš parodau, kad yra problema ir kad yra mitų visokiausių. Tada aš šiek tiek edukuoju apie tai, kad mūsų pasirinkimai labai daug lemia. Tada, kad medicina netiek daug gali mums padėti. Tada mes pakalbam, kokia yra to žmogaus mityba, ar joje yra viskas, ko reikia, nieko ko nereikia ir dar geriau proporcija, dažniausiai žmogus sako ne. Tai aš tada sakau, ar tai yra panašu į tavo mytybą, jis sako tikrai taip. Tai tada aš sakau, pagal daugelį mokslininkų pasaulyje bus kažkokių tai sutrikimų. Ir jeigu dabar dar nejauti, o gal ir dabar jauti, o jau dabar jaučiu, žodžiu, tai tada mes toliau einam, kad būtų žymiai geriau tą mitybą kuo labiau subalansuoti. Ir kad tai yra mano misija, tuos žmonės perkelti iš nenomos į kuo arčiau nomos. Ir tada mes pakalbam apie tai, kad pinigų bus išleista labai panašiai. Ar to keliu eisim, ar to. Nes kūne negali būti iš šios vietos, jeigu kažko pritrūko, kažkas kitas turi iškrimšti tą vietą. Tai va, ir tada sakau toliau, bus daugybė gerų poveikių. Ir tada perėmė prie štai skaidrės, kuri jau yra sprendimai. Ir tada šitoj vietoj mano pristatymas kaip ir baigėsi. Tai man užtruko dabar jums turbūt minutę kokią padaryti pristatymą, ne? Pirma dalis buvo išplėstinė ta informacija, kad jūs turėtumėt atsakymų kuo daugiau, kaip pasipila klausimai. Bet šiaip jau nuo šitos vietos jūs jau galėtumėt sakyti, balanso lėlius yra numeris vienas, ar galėčiau tave registruoti, tau atlikti testą ir tada pasipils klausimai. Pavyzdžiui, sakysiu, tai kodėl aš turėčiau tavo omega 3 pirkti, gal aš vaistinį nusipirksiu. Tada jūs atsiverčiat tą lapą, kur yra Lietuvos tyrimai. Ir čia štai yra po šitos skaidrės yra visi atsakymai. Jas jau surodžiau pirmoji dalyje. Atsiverčiat šitą ir papasakojat tą, ką aš pasakojau pirmoji dalyje. Kad čia omega 3 buvo 3,6, čia 3,9. Beveik nesiskyrė. Pinigai buvo išleisti, buvo bandyta koreguoti, bet nesigavo. Tai galbūt geriau su balanso aliejumi, kur gavosi, tik tai suvalgyk tiek kiek reikia. Gerai, tada žmogus sako, o gal čia niekas neperka? Nu, gal čia jūs išpostavo, čia lelele, kažką tokio, tai tada paimat, atsiverčia tą skaidrę, kur yra mūsų Marius Sabonis, pasirašęs kontraktą. Ir sako, nu, nežinau, gal ir niekas, bet kartu atrodo, kad ne niekas Arvydas Sabonis pasirašęs. Su Neptūnu jau pusantrų metų Zinzino dirba ir rezultatai buvo tokie geri, kad Arvydas Sabonis pakankamai nesudėtinga buvo susikalbėti. Tai štai ir tada toliau grįžtant vėl į tą lapą ir tada žmogus dar gali paklausti, gerai, o tai kokie čia poveikiai yra, o ką aš čia, kas man iš to gero? Nu, tai vat Europos Sąjunga sako šitą, o vat Europos maisto saugumo institucija sako štai šitą, o vat Lietuvos Respublikos maisto rizikos vertinimo institucija sako tai. Ir tiesiog čia dar gale yra pateikta, mes šnekėjome su vadove Lietuvos sporto akademijos, yra pateikti ir ką Lietuvos sporto akademija sako apie tai. Tai ir čia pakankamai gerai yra aprašyta. Tai ar tau tinka kuris nors iš tų poveikio, ar tu norėtum kažkurį iš jų patirti? Na, dažniausiai žmogus suranda ten kažką tai to. Aha, o kaip atrodo testas klausia? Ir čia taip pat yra įdėta, kaip atrodo testai. Čia yra, na,
jeigu norim, galit savo įsidėti, bet aš bent jau įdėjau į tą prezentaciją savo pirmą ir dabartinį testą. Tai va, pirmas kaip atrodė ir kaip dabar atrodo. Dabar pas mane 10,5, visi parametrai žali. 10,5 omega 3, 1,4 su 1 ir labai labai geri parametrai. Tai va, taip atrodo testas. Ir dažniausiai žmogus nebeturi daugiau klausimų ir šitoje vietoje štai ką mes toliau darome. Jeigu jūs pasiruošę esate gerai, jūs turite su savimi testą. Kartais žmogus klausia, to testo jūs dar nerodot, bet būtų gerai, kad jūs jį turėtumėte su savimi. Bet čia būna taip, kad, nu gerai, žmogus klausia, tai kiek kainuoja? Gal ir būtų naudinga. Aš visų pirma paaiškinu, kad ta medžiaga, kai tu pradėsi valgyti, jinai iš savo mitybos išstums kai kurias kitas medžiagas, dėl to galutiniam rezultate po 3-4 mėnesių greičiausiai, kad tavo susibalansuos vėl išlaidos ir tu neišleisi daugiau pinigų. Ir tada toliau pradėjau kalbėti apie kainą. Kainą aš parodau pirmiausia, pas mus yra du kainynai, aš taip ir sakau, yra du kainynai. Vienas kainynas yra tai ta kaina, jeigu žmogus perka vienintis, nu, vieną buteliuką nori nusipirkti, vieną testą. Tai sandėliui yra labai nenaudinga, dėl to, kad tada neaišku planavimas, nežinia, kiek turėti medžiagų reikia ir išbrangsta. Yra antras kainynas, ar tau būtų, ar tu norėtum sutaupyti. Ir sutaupyti galime iki 30, gal net 40 ir daugiau procentų. O taip, aš man patiktų mokėti mažiau 40 procentų. Tada aš sakau, yra kitas kainynas, pagal jį yra pasirašome sutartis pusėj metų, ir tiek reikia, kad susibalansuoti, taip kad ten labai logiška. Beje, tos sutarties nutraukimo sąlygos yra labai draugiškos, tai jeigu bijo žmogus, kad jis ten negalės jos laikytis, tai sakau, tu nepergyvenk, su pirmo apmokėjimu tu jau išloši daugiau, negu tau reikės apmokėti nutraukimo mokestį. Taip kad visiškai nelogiškai, jeigu tu jau eini tuo keliu, tai jau geriausia pagal tą programą eini. Ir dažniausiai, arba mes susitarėme su to žmogu ir taip nutinka 1 iki 3 iš 10. Nuo 1 iki 3 iš 10 jie sutinka pirkti, tiesiog patys apmokėti ir nieko daugiau nebereikia man jokių kitų priemonių. Bet likę 7 iš 10, nuo 7 iki 9 iš 10, paklauso apie kainas ir dar vis abejoja. Ir jie pasakytų, ne, aš jau žinau, aš jau matau iš jų. Tokiais atvejais aš naudoju keletą skirtingų variantų, ką dar galima daryti. Vienas iš variantų, aš turiu testų. Ir jeigu jūs gavote tą testą už 40 eurų, pavyzdžiui, jūs galite pasakyti, šiaip testas kainuoja 115. Bet yra ten būdas nusipirkti daugiau, 10 testų. Ir aš tiesiog gavau už 40 eurų tą testą. Tai aš galėčiau tau padaryti už 40. Ar tau būtų įdomu, aš dabar padaryčiau. Ir po to tada mes pasižiūrėtume testo ataskaitą ir tada tu nuspręstum, ką tau toliau daryti. Labai dažnas atvejas bus gerai, tinka. Tai jau jūs rodiklį pasirašymo nuo 1 iš 10 padidinsit iki 2-3 iš 10. Ne? Arba nuo 3 iš 10 iki 4-5. Toliau, ką daryti su likusiais? Irgi yra sprendimas. Kaip aš minėjau, mes į klientus, jeigu apie klientus kalbam, tai klientai geriausia, kad būtų patys artimiausi jūs žmonės. Brolis, sesuo, tėtė, mama, vaikai ir panašiai. Ne? Kažkas tai labai labai artima. Arba labai labai artimas draugas. Tokiu atveju aš turiu strategiją, jeigu jisai papuola į tuos žmonės, kuris dar abejoja, aš sakau tada, tiek to, padarysiu aš tau tą testą. Kartais jūs galite paskaičiuoti, kad tas testo padarymas vis tiek per kažkiek tai daug laiko bent jau atsipirks, bent jau jūs į minusą nenueisite. Bet kartais jūs galite pagalvoti, kad dėl labai artimo žmogaus, pavyzdžiui, dėl vaikų, niekas neskaičiuoja ten 40 eurų. Teisingai. Tai va tokiu atveju jūs galite įsitraukti tą testą ir sakyti, tiek to, aš to padarysiu nemokamai, tau nieko nekainuos. Po to mes pasižiūrėsim testo ataskaitą. Taip jūs padidinsite jau iki 6-7 iš 10. Ir dar keletui man tenka pasakyti taip. Jie, ne,
testą, tai aš pradžioje pasidarysiu testą, po to man reikės pirkti. Tada, jeigu tai yra tiek artimas žmogus man, kad aš pasiruošęs padaryti bet ką, tai aš tada sakau, tiek to aš už tai ir apmokėsiu. Toliau aš mokėsiu už tave. Ir tada taip įvyksta iki 9 iš 10. Iš 10 susitikimų, kuriuos profesionaliai aš parodau štai šitą medžiagą. Mes nekalbam apie susitikimus, kur tarpuvartėje, parduotuvėje, arba dar ten blogiau, ne, kur nors bare. Aš kalbu apie susitikimus, kur aš parodžiau visą medžiagą. Ne? Tai va, apie tokius susitikimus 9 iš 10 aš susikalbu, vienaip ar kitaip vis tiek susikalbu. Tada toliau, man klausimas toksai, šitą medžiagą jau supratot, kaip naudot klientinį pristatymą, taip? Viskas aišku. Klausimų? Tada partnerinis pristatymas. Dabar kartais žmonės padaro mes tą testą arba reiškia, jau susitarė, kad taip įdomu, bet pavyzdžiui, aš į tą žmogų žiūriu kaip į partnerį. Aš galvoju, kad jisai galėtų arba keletą šeimos narių sužiūrėti, man tai patrodo, aš tai pats mano sąraše, aš jį priskyriau prie tokių žmonių. Arba aš netgi galvoju, kad jis gali daugiau negu vieną šeimą sužiūrėti. Tokiu atveju štai ką aš darau. Aš tada sakau jam, vat partnerinė prezentacija prasideda nuo šitų trijų skaitų. Ne? Klientai, asmeninis interesas, partneris su šeimos interesu ir partneris su verslo interesu. Ir aš tada paklausiu to žmogaus. Kartais netgi būna labai konkretų žmonės jie klausia, tai ko tu iš manęs tikiesi? Mano atsakymas yra toks. Aš tikiuosi, kad tu papulsi į vieną iš trijų kategorijų. Arba aš tave rūpinsiuos, arba tu pasirūpinsi šeima, arba mes su tavim pasirūpinsim daugiau negu viena šeima. Į kokią iš tų kategorijų tu pats save priskirtum. Ir jeigu žmogus dabar to negali atsakyti, nieko to, galbūt dabar nelaikas. Ne? Mes padarysim tą testą, gal po testo, kai išanalizuosim ataskaitą, gal tada žmogus bus pasiruošęs tapti ne vien, pavyzdžiui, pradžių klientų, o kitas jau bus pasiruošęs ir šeimą tvarkyti. O kitas gali iš karto būti pasiruošęs ir verslą daryti kartu su manim. Jisai paklaus tiesiog, o kaip tau sekasi tas verslas, o ką tu jau esi nuveikęs. Tai va tokiu atveju aš pateikiu tai, ką aš daugiausiai geriausiai esu nuveikęs, tai ir parodo. Ar aišku, žmonės patys prisiskiria save ir pamato labai aiškiai trajektoriją, ką čia galima nuveikti ir kaip. Dabar, jeigu jau mes priėjome prie to etapo, kur žmogus sako, tai gerai, aš gal man ir įdomu būtų visai kaip verslas, nes jeigu dar kaip verslas neįdomu, aš tik šeimą sužiūrėsiu, tai tokiu atveju man nėra ko daryti tolimesnio pristatymo, ne? Apie tai, kaip ten pinigai vaikšto, zinzino ir panašiai. Teisingai, ne? Nes tada aš iš karto mes galim registruoti partnerius, registruoti jį patį į klientus, va čia va, jeigu jisai sugalvojo šeimą sutvarkyti jį patį į klientus, ir tada mes eisim pas jo šeimos narius ir parodysim, kaip mes dirbam. Dabar, jeigu jau žmogus sako, man parodyk ir verslo, tai ką čia verslo galima nuveikti, tada aš rodau, pirmas etapas, rodau, kas nutinka, kai mes registruojame 4 klientus, ir aš iš karto netgi nuo šitos skaidrės peršokau prie skaidrės, kur yra įvardinta Smart Bronze, ne? Tai aš čia prašokau kažkiek skaidrę. Ir aš iš karto rodau už šitą skaidrę. Dėl to, kad aš parodau tokį dalyką. Jeigu mes registruojame tave ir dar 3 per pirmas 30 dienų klientus, tai tada tu gauni 100 eurų papildomai. O plius dar gauni 10% nuo kiekvieno pirmos įmokos. Tai po 13-14 eurų. Vis tiek neblogai. 4 kart 14, tai bus ten 56 ar kiek ten būna eurų. Ir dar 156 eurų. Tai jeigu žmogus sugalvoja save ir dar kelis šeimos narius sužiūrėti, tai jisai išleis pinigų ir atgaus kažkiek tai. Visai gerai, ne? Jeigu jis sugalvoja save ir dar keletą draugų padėti, nu, uždirbo šiek tiek pinigų, galbūt kompensavo kūro išlaidas ir laiko sąnaudas. Dabar, jeigu dar vieną klientą pridėtume, jau gautume nemokamai produktus nuo kito mėnesio. Ne?
Tai yra vienas pats savo klientas ir dar keturi. Tai aš tą irgi paaiškinu. Ir tada toliau pereinu prie to, kas būtų, jeigu jau pradėtume dirbti su partneriais. Ane? Jeigu pradedam dirbti su partneriais, tai mes siekiam pradžiai tokio titulo vadinamo fasilver. Fasilver su partneriais darbas yra tik tai apyvartos skaičius. Ne mažiau kaip 4 klientai turi būti ir toliau apyvartą. Tai čia yra kreditai tokie, tai yra apyvartą. Ten galima tiksliai komisinių planų išskaityti, ką tai reiškia. Dabar tai reiškia, kad šitie partneriai arba jie pirko savo produktų, arba jie tapo klientais, registravo dar klientų ir tiesiog sukūrė tokį didžią apyvartą. Ar aišku? Tai dabar sukūrus tokį didžią apyvartą ir tapus silveriu, mes padarėme iš esmės pirmą tokį labai labai rimtą žingsnį, kurį toliau reikia kopijuoti. Kaip kopijas daryti, jeigu atsimenat. Tokie aparatai dar buvo, ne, kur padedi popieriaus lapą ir gali nukopijuoti. Ir štai kas nutinka nukopijavus. Jeigu tokių silverių pas jūs komandoje atsiranda 4 ir tokio dydžio apyvartą yra 3000 kreditų per 30 dienų, per vieną mėnesį, per kalendorinį mėnesį, tai jūs tampate executive. Executive pajamos yra apie 700 eurų. Ir mes galime pasveikinti, mes salėje turime vieną naują egzekutyvą, tai yra Rytis Lūdenas. Tai praeitas mėnuo, didelis šuolis ir beje, Rytis taip pat tapo dar ir A-team. A-team tai yra 25 klientai. Ja. Tai ryčio pajamos praeitą mėnesį, sakyčiau, bus apie kokie 600 eurų panašiai. Tai čia yra apytikslė ta suma, mes dar tiksliai, po to galėsim patikslinti, gal ir 700 eurų. Visai neblogai, ane? Visai neblogai kaip papildomos pajamos prie visų kitų pajamų jau turimų gyvenime. Labai neblogai. Ir darant tik tai laisvų nuo kitų visų darbų metų. Teisingai? Tai čia yra egzekutyvas. Dabar toliau, kiekvienas silveris turi savo partnerį. Tai kai tie partneriai tampa silveriais, silveris tampa egzekutyvu. Tai šitie silveriai, kai tampa egzekutyvais, jūs turite 4 egzekutyvus komandai. Čia jau kalbam apie didelius pinigus. 4000 eurų į mėnesį labai labai mažai kas gauna Lietuvoje. Tiesa? Tai yra didžiulis atlyginimas. Ir čia dabar bus mūsų sekantis tikslas su ryčiu. Atsipirti žinai, su Eimantu, ne? Ir toliau, vėl dar vienam kartui prasisukus per vieną žingsnį, yra 4 Eimantai komandoje, jūs tampate kraunu 12 tūkstančių eurų. Kai kam atrodo, kad tai yra neįmanoma, bet yra jau žmonių, kurie tai padarė. Ir kai mes nuvažiuojame į renginį metinį, ten jų yra labai labai daug. Taip kad labai rekomenduoju nesvalūti tam renginį. Tai štai tokia yra kelionė verslo, jeigu žmogus nusprendė padėti daugiau negu vienai šeimai. Tai šiame versle už pagalbą yra mokami nemaži pinigai. Ne kaip kai kur kitur. Ne? Nes yra tokių, kur sako, yra širdelė ir yra plika viena vieta. Tai dabar toliau. Čia labai labai svarbi skaitė ir jinai yra čia atspausdinta. Pasižiūrėkite, kiek kas turit. Labai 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 svarbi skaitė. Labai. Dėl to, kad mes dabar turim, jeigu jau pakalbėjom su žmogum apie verslą, mes turime sužinoti vieną dalyką. Ir tas žmogus turi labai labai nuoširdžiai šitą klausimą atsakyti. Ar jisai svajoja kada nors, jeigu jis dar to neturi, turėti kažkokį tai svajonių būstą. Galbūt tai yra namas, aš nežinau, kas tai yra. Čia ar kitoje šalyje. Turėti svajonių atostogas. Galbūt su visa šeima, gal ne tik tai Palangoje, bet dar ir toliau kur nors nuvažiuoti. Ne? Turėti galbūt automobilį kažkokį tai svajonių. Turėti laiko su savo šeima. Laiko. Ne tik pinigų, bet dar ir laiką turėti. Tai vat ir čia ir mokymų įsiturėti pinigų ir turėti
vis geresnius su kiekvienais metais rezultatus. Ar jisai to tikrai nori? Jeigu nori, ar turi tam planą? Dauguma žmonių neturi plano, kaip tai padaryti. Dauguma žmonių yra tam tokiam toj būsenoj, kad jie nori, bet nėra kaip tai gyventi. Tai tada aš sakau, aš tau turiu planą ir tie, kas iš jūsų jau esate nuveikę kažką teisintinę, tai jūs ir parodot, ką jūs esate nuveikę, kad jūs jau esate pakeliui. Tie, kas dar nesat nuveikę nieko, tai tada jūs turite trenerį šalia savęs. Tas treneris jau yra kažką truputį nuveikęs, o jeigu dar to trūksta, atsidedat į čia tą žmogų, čia jau yra žmonių, kurie dar daugiau yra nuveikę. Ir tą galima pasidalinti, aptarti, ką ir kiek. Ir tada mes nebūtinai turim mažinti savo svajones. Daugumo žmonių dėja pasirinka sumažinti svajones. Dėl to, kad labai ilgai nesugalvojo plano, kaip padidinti pajamas. Tiesa, ne? Čia yra galimybė tai padaryti visiems tiem žmonėm, kurie anksčiau atsisakė tos idėjos, nes niekaip negalėjo sugalvoti plano. Kodėl? Tai yra labai labai svarbu, dėl to, kad yra per verslą yra padidinamos pajamos. Bet kiek iš mūsų sugebėtume standartinį verslą turėti? Reikia investicijų, 10 tūkstančių, gal 100 tūkstančių eurų. Reikia išmanyti labai daug dalykų. Reikia mokėti su juristais bendrauti, reikia mokėti sutartis pasirašinėti, nepraleisti kablelio kokioj nors vietoj lemtingoj. Ane? Reikia išmanyti buhalteriją, finansus, įstatymus, žinoti, ko žmonėm reikia, surasti produktą, ką parduoti, ar ką gaminti, ar ką teikti, kokią paslaugą ir visą tai organizuoti. Ir dauguma iš mūsų, na, tikriausiai tiesiog nesugebėtume viso to įgyvenimo. Ypač su savo dabartiniu gyvenimo tempu, gal mes turim ir darbą, ir įsipareigojimų visokiausių. Čia, šitam versle, mes darom tik vieną iš tų visų daugybės funkcijų. Investicijų mums nereikia didelių čianai, mes galim startuoti to jau pat šiandieną. Mums nereikia išmanyti buhalterijos, nereikia su juristais čianai bendrauti, nereikia produkto ieškoti, nereikia sandėliuoti jo, nereikia patiem išvežioti, visa tai padaro Sinzinu. Mums tai reikia daryti vieną dalyką, kurį ar taip jūs darote kiekvieną dieną. Tai yra paaiškinti kitiem žmonėm, kas gero yra čia. Jūs kiekvieną dieną aiškinate kitiem žmonėm, kas gero yra kur nors. Tiesa, geras filmas, dar kas nors gero, jūs mėgstat pasakot apie tai, kas yra gero, ką jūs radot gero, gerą kavinę radot. Čia, be to, versle tai yra neišvengiama. Jeigu jūs turėtumėt savo nuosavą verslą, jūs pardavimus turėtumėt daryti vis tiek patys. Patys arba sužiūrėti žmonės, išmokinti žmonės tai daryti. Na, o dar vienas motyvas išmokti pardavimus daryti, nes jūs visi save parduodat darbdaviam. Ir būtų gerai išmokti gerai save parduoti, o ne blogai. Taip kad motyvų yra daugiau negu reikia, kad pradėti. Ir tada mes galime nemažinti save, nesudidinti savo pajamas. Tai aš kai šitą išsiaiškinu su žmogu, tada mes esame padarę labai didelį darbą. Ir tada toliau jau mums reikia pereiti prie to, kaip startuoti. Dabar tie, kas startuoja, labai svarbu turėti tikslą. Ir tikslai sekančiam puslapyje yra aptarti. Labai yra, čia yra smulkus šriftas, aš gal atversiu ekrane. Ir pasižiūrėkime. A, čia dar kai ką aš to su jums norėsiu aptarti. A, čia aš turbūt neturiu dabar dėtą. Tai aš tada papasakosiu, kas čia yra išvardinta. Čia yra trys dalykai. Įgūdžiai, kuriuos reikėtų lavinti. Asmeniniai klientiniai tikslai. Ir apyvartos tikslai. Arba titulo tikslai. Tai yra trys sritis, į kurias reikia dėti savo pastangas. Tai įgūdžius, asmeninius klientus ir verslą. Tai čia vat jūs surasite. Ir tai yra darbas tiek su startavusiais, tiek su esamais partneriais. Jūs kiekvieną esamą partnerį galite diagnozuoti. Jeigu kažkur kažkas pastrigo, iš karto galite pažiūrėti, kuriam iš įgūdžių yra reikalinga pagerinimas. Ir toliau galite iš karto nustatyti, koks sekantis klientinis tikslas, nes galite pažiūrėti, kiek klientų turi, tiek, tai sekantis tikslas toks. Kiek kreditų turi, tiek, tai reiškia, titulo tikslas yra toksai. Viskas aišku, tikslai, apie tikslus, ane? Tada toliau,
Šimto vardų sąrašas yra čia priskirtas prie įgūdžių, tai yra įgūdis. Įgūdis turėti visą laiką daugiau nei 100 vardų sąraše. Tai yra įgūdis. Kiekvieną dieną lavinamas. Atsiskirti, kas klientai, kas partneriai, kas mes jau kalbėjom pačioj pradžioj, kaip atskirti, kas yra kas, tiesa? Klientai, kas yra partneriai, kur prižiūri tik šeimą ir kas yra tie, kur jau daro klientą. Toliau, suplanuot susitikimus. Tai yra tik tai vienas iš įgūdžių. Jisai yra lavinamas, yra knygučių apie tai, yra treneriai. Toliau, pristatymas. Tai yra vienas iš įgūdžių. Ir čia yra labai gerai medžiaga paruošta. Ir čia yra taip pat partnerio pristatymo medžiaga paruošta. Antras pasimatymas, trečias, ketvirtas, su žmogu galima daugybę kartų apie tai kalbėtis. Tai irgi yra įgūdis. O atlaikyti sistemos, tai irgi labai svarbu. Reiškia, toliau, aš pateikiu renginys. Metinis renginys artėja. Aš labai labai rekomenduoju visiems iki vieno būti metiniam renginyje. Čia yra bilietas, tiesiog aš rodau, kad aš jau esu įsigijęs tą bilietą, ne? Čia yra įmonė, kurioje aš dirbu ir jos nupirktas bilietas man. Tai vat, bilietus būtinai nusipirkite ir būtinai būkite renginiuose. Dėl to, kad tie žmonės, kurie ten pabūna, juose pasikeičia. Pasikeičia požiūriai, pasikeičia, pamatom platesnį mastelį. Nėra ten, kad ten kažkoks tai vyksta ten kukų, ar ne, su žmogus. Tiesiog pamato platesnį mastelį. Pamato keletą tūkstančių žmonių, kurie tai daro. Pamato sėkmingų daugiau žmonių, pamato, ką jie yra pasiekę. Tie žmonės nuo senos dalinasi savo patirtimi, kaip jie tai padarė, kur jie buvo, kaip pradėjo. Gal tokia pačioje situacijoje prastoja, kaip kai kas iš mūsų. Ir tai labai labai padeda mums tą verslą suvokti, perprasti ir daryti. Būkite renginiuose, tai yra sistemos dalis. Ir va čia kaip tik kitas puslapis yra sistema. Laikykite sistemos. Sistema yra tokia. Susitikimai, be susitikimų verslas nevyksta. Tiesiog svajojant arba sėdint namie užsidarius arba galvojant, kad padarysiu ką nors rytoj, rytoj galvojant, kad vėl rytoj, niekas nevyksta. Turim kažkokiu būdu atrasti būdą būti susitikimuose. Toliau, antra yra antri pasimatymai, antri, treti, ketvirti, penkti ir taip toliau. Toliau yra šitas susirinkimas, tai yra sistemos dalis. Jeigu kas nors jūsų komanda yra pastrigęs ir čia nepasirodo, tai yra klaida. Dėl to, kad čia atėjus įgaunat papildomai motivacijos, įgaunat energijos, jėgos ir įgaunat galimybę vėl restartą padaryti, iš naujo startuoti nuo šiandien. Ane? Atsispausdinti medžiagą, persižiūrėti ir pagalvoti, aš galiu tikrai ir dar užsirašyti kelis vardus, būtinai šiandien dar pasirašykite keletą vardų, ar pasibraukite juos, arba iš sąrašo užsirašykite kokį kitą ant lapelio, nes šiandien jūs turite dabar jau pakrauti pilnai energiją esat, ir šiandien jums lengva, o rytoj ryte gali būti biškai sunkiau. Bet jeigu jau vardai jūs užrašyti, gal šiandien dar galite ir paskambinti tiem žmonėm ir susitarti susitikimus. Tiesa, dar nėra vėlų. Dabar toliau yra verslo planavimo sesijos, tai mokymai tam tikri ir renginiai. Visos šitos dalys yra privalomos tiems, kas siekia padėti vis didėjančiam skaičių šeimų. Tai besilaikant šitų visų dalių, jūsų laukia sėkmė. Tai ir tai nutinka per laiką, po truputėlį, tai nutinka. Ir aš jau stebėjau labai labai didelį skaičių žmonių, kuriam tai nutiko. Dabar dar vieną trumpą rekomendaciją noriu pasakyti ir tada galėsim keliauti. Būkit ir pasidarykit tokią lentelę. Jūs ją galite pasidaryti tokią detalę kaip pas mane, galite ne tokią detalę kaip pas mane. Vardas, data, testo kodas ir galbūt visas testo visi parametrai. Ir antras, ar trečias, ar bet kuris testas, kuris jau turi būti geras. Štai kaip atrodo ta lentelė pas mane. Atrodo, kad čia daug labai skaičių, bet iš tikrųjų tai yra tik tai data, kuris testas ir koks jo kodas ir koks rezultatas. Šitos lentelės tikslas yra, pasakysiu per savo, nu tokią pavadinkim, skaudžią patirtį, aš kol jos nepasidariau, vieną dieną supratau, kad aš pražiūrėjau ir tą klientą, ir tą klientą, ir kažkam net pirmo testo mes neišanalizavom, o kažkam antro dar nepadarėm, o
o su kažkuo tai, žodžiu, tiesiog yra chaosas visiškas, kol aš neturiu tos lentelės. Tai aš po to visą naktį dariau tą lentelę savo, atrinkau visus tos kodus ir dabar žinau, ką aš turiu, kiek turiu dar darbo padaryti, nes darbas yra baigtas tada, kada antroji lentelės dalyje atsiranda geras testas virš 8% omega 3 ir žemiau 3 su 1, bent jau žemiau 3 su 1 balansas. Kol tokio nėra, jūsų darbas nėra pabaigtas iki galo. Tai būkite gerai, pasirinkite ir labai įdomus efektas įvyko. Praktiškai pas mane nėra žmogaus su antru geru testu, prie kurio nebūčiau priskyręs tokio vieno stulpelio su raidele F. Anglų kalba family, tai yra šeima. Visi iki vieno, kurie pas mane turi gerą antrą testą, jų šeimos nariai jau naudoja. Kitaip tariant, jie iš asmeninio intereso perėjo prie bent jau šeimos intereso. Tai reiškia, kad per juos atėjo dar daugiau vartotojų. O kai kurie iš jų tapo labai aktyviais partneriais. Dėl to, kad kai jie turi antrą gerą testą, jie turi ir poveikius. O kai turi poveikius, tada jie visiškai aišku, kad tai turėtų daryti visi. Tai štai tiek šiandienai ir aš manau, kad mes pasiruošę eiti ir įkvėpti pokyčius savo ir kitų žmonių gyvenimais. Ačiū labai ir kitą kartą.